turime kardą. Tai yra ginklas ilga geležtės, turintis geležtę, kuri yra skirta durti ir kirsti, kuri yra lenkta. Kilusi iš esmės iš ankstyvųjų viduramžių ir paplitusi įvairiose Europos kraštuose, taip pat ir Lenkijoje bei Lietuvoje. Tarp įvairių šio ginklų tipų išsiskyrė kardai, kurie turėjo tam tikrus pavadinimus. Šiuo atveju mes turime kardą, kuriam yra taikomas Kosciuškovkos pavadinimas. Charakteringas šio ginklo bruožas yra tokia masyvi kovinė geležtė, kuri plati, nuo 2 iki 4 cm pločio. Kas dar labai būdinga šiam ginklui, tai yra rankos apsauga, sauganti plaštaką ir turinti lankelį sudarytą tokių 2 stačių kampų. Šiam ginklui dėja trūksta apsauginio skydelio. Pats ginklas turi gana įdomius įrašus abiejose geležtės pusėse, kurie rodo 18 amžiaus pabaigos ypatingai svarbus Lenkijos ir Lietuvos valstybei įvykius. Tai yra gegužės 3 dienos konstitucijos priėmimą Lenkijoje ir Lietuvoje ir su tuo susijusi tokį patriotinį pakilimą, kuris vedė prie kovos už nepriklausomybę. Įrašai šie yra paminėjimas gegužės 3 dienos konstitucijos, tokiame stilizuotame skyde, kurį laiko, tokia antikinė vyro figūra, na, ir laisvės bei Lenkijos paminėjimai.